Kokie yra variantai tolimesni, kokie yra jūsų veiklos planai? Vienas iš planų, kaip suprantu, yra bandyti badauti Briuselyje. Ar tai yra tik tai viešųjų ryšių akcija ir jūs tikitės kažkokios tai praktinės naudos iš to? Be abejo, mes tikimės naudos. Nežinome, kad daugelį ES šalių tokių kasos aparatų lauko sąlygomis dirbantiems verslininkams nėra. Ten be abejo, kai pamatau, kažkas sako, aš ten į Ispaniją ir Italiją mačiau, tik jisai nepasidomėjo, ar tai yra juridinis asmuo, ar fizinis, ar tai yra akcizinis prekės. Kas prekiauna vynu ar kita, sakysim, akcizinė produkcija, tai be abejo, kasos aparatai turi būti. Dėl Briuselio, taip mes tikimės atkreipti dėmesį į susidariusią situaciją. Ir kai Lietuvoje viešėjo vienas iš ES ten ekonomikos direktorato atstovas, mes išdėsim tą situaciją, jisai pasakė, dar tokios konfliktinės situacijos ir susidariusios situacijos, reiškia, neteko matyti, sutikti ES šalyse. Kita vertus, noriu pasakyti, kad mes ir Lietuvoje sieksime po kelių mėnesių sudaryti darbo grupę, kur įrodysim, kad, reiškia, žmonės artėjant prie PVM ribos, jie nutraukia veiklą arba perrašo tą verslą kito žmogaus vardu, nes jie tiesiog, tas vienas fizinis asmuo nenori būti PVM mokėtojui, nes pareina gana sudėtingos deklaracijos pildymas, administracinė našta. Kaip jūs prognozuojate, kasos aparatų įvedimas, tai yra pirmas žingsnis šiame sektoriuje, pamatysim ir kitus? Ne, tikrai ne pirmas žingsnis, bet kaip Arūnas minėjo, reiškia, jeigu jau, bet aš manau, kad čia tas neįvyks, kad tikrai bus panaikinti verslo liudijimą, man taip atrodo. Jau tą smulkų verslą norės naikinti visiškai, aš taip įsivaizduoju, ateitį. O jūs kaip Arūnai? Taip, pane Arūnai. Aš galiu pasakyti, kas būtų, jeigu būtų, reiškia, kasos aparatai vedami kitiems segmentams, lengvosios pramonės gaminiam, avaliniam, elektronikos gaminiams. Prisiminkime Azijos šalių lyderių, tai yra Turkijos, Kinijos, kuriuose šalyse išvystyta lengvoji pramonė, fiskalinė politika. Jie dotuoja eksportą, išvežimą prekių iš šalies. Ant tiek yra daug prigaminta visokio šiukšlių, kad yra pigiau apmokėti verslininkų sąnaudas, nuomą, reiškia, darbinius santykius, negu utilizuotas prekes savo šalyje. Ir jeigu apsunkinsim smulkiesiam verslininkams, reiškia, tą verslą, mes padarysim taip, kad jie pardavinės šitų šalių įmonių produkciją. Šiandieną, jeigu jie atsiveža kinišką, turkišką prekę, jie išskirtinę kokybišką atsiveža. Suprantate, taip, supratau. Ir pabaigai, galbūt mūsų laikas vienai pabaigai, ponia Leontjeva, apibendrinant, akivaizdu, jog situacija yra konfliktinė, jinai buvo prieš tai, jinai tikrai lieka tokia ir dabar. Akivaizdu, kad yra didelis interesų konfliktas, tai yra ir smulkiųjų verslininkų, ir valdžios institucijų, ir stambiųjų verslininkų, galbūt galime taip pasakyti. Kaip iš visos šitos košės galima padaryti, kad nenukentėtų vartotojas? Nes vis tiek, galutinis taškas yra vartotojas, tas žmogus, kuris perka ir nori pirkti kokybišką produktą. Tam valdžia turėtų kuo skubiau atšaukti šią nereikalingą ir perteklinę tvarką ir pasimokyti iš šios klaidos, nes kasos aparatų įvedimas buvo tipinis blogos teisėkūros pavyzdys, kuomet įvedant naują reguliavimą nebuvo pagrindžiama priežastis, kodėl jis yra reikalingas, nebuvo nustatyti kažkokie numatomi rezultatai, kurių tikimasi pasiekti. Nes tai, kas buvo įrašyta, kad mažinti šešėlį, surinkti papildomų pajamų, tai čia niekada neįrodysi, ar buvo tas pasiekta, ar nebuvo pasiekta, jeigu nėra tiksliai numatytų rezultatų. Na ir pasimokyti iš šių klaidų ir tobulinti visą teisėkūros procesą. Kągi, dėkoju studijos svečiams, primenu, kad šį vakarą kalbėjomės apie kasos aparatus ir jų veiklą turgavietėse. Prie šios temos, žinoma, dar grįšime po 11 dienų, kol kas sunku daryti tam tikras išvadas, reikalauti, kad būtų atšaukti, sušvelninti, galbūt sugriežtinti reikalavimai. Tam reikia laiko, pamatysime po 3-4 mėnesių, be abejo, rudenį grįšime vėl prie šitos temos ir analizuosime ją toliau. Dėkoju studijos svečiams, ačiū Jums ir tęsime laidą toliau.